Prieš 120 metų, 1900 vasarį, Lietuvių spaudos lotiniškais rašmenimis draudimo metu Sankt Peterburge Aleksejaus Ilgino kartografijos įmonėje Antano Macijausko lėšomis buvo išspausdintas jo paties parengtas žemlapis lietuviškai latviško krašto su gretutine antrašte vokiečių kalba. Tai pirmasis Lietuvos žemėlapis lietuvių kalba, jo vietovardžiai ir legenda išspausdinti lotynišku šriftu. Pasak Vaclovo Biržiškos, šis leidinys, pramušęs juridinę sieną, kurią buvo aptverta lietuvių spauda, ir paruošęs dirbą spaudai gražinti. Unikalus šio 2000 egzempliorių tiražų išėjusio litografinio žemėlapio egzempliorius su leidėjo dedikacinių įrašų Jonui Basanavičiui saugomas Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje. Litografijos būdu išspausdintą žemėlapį Antanas Macijauskas išbraižė pats, savo ranka užrašydamas pavadinimus ir legendą. Jame be gretutinės antraštės vokiečių kalba dar pavartota latvių kalba vietovardžiams užrašyti ir rusų išleidimo duomenims. Vėliau 1921 metais žurnale Mūsų senovė pats leidėjas prisimins, jog vargais negalais pasisekė inžinieriui Antanui Macijauskui praslysti pro cenzūros kilpas ir atspausinti Lietuvos žemėlapį lotynų raidėmis Peterburge Ilgino litografijoje. Tačiau praėjus 8 mėnesiams vyriausias spaudos reikalų valdyba susigriebė ir dar nespėta išplatinti tiražą, konfiskavo. Tuomet Macijauskas kreipėsi į vidaus reikalų ministrą su prašymu panaikinti nutarimą dėl žemėlapio konfiskavimo ir gražinti jam nusavintus egzempliorius. Tačiau šiuo kreipimusi nieko nepasiekęs, 1901 m. gegužės mėnesį Macijauskas padavė senatui ieškinį, kad iš Vilniaus generalgubernatoriaus, vyriausios spaudos reikalų valdybos viršininko, kunigaikščio Šachovskojaus, būtų išreikalauta 1200 rublių suma nuostoliams padengti. Šios bylos senate metu advokatai Augustas Kaminka ir Maksimas Gamfmanas įrodė, kad lietuviškos spaudos draudimas neturi įstatymo galios. Taigi 1902 metų pabaigoje senatas pripažino neteisėtais aplinkraščius, draudžiančius lotynų raides ir patenkino Macijausko reikalavimą. Bet Šachovskojus įteikė apeliaciją pirmojo departamento susirinkimui. Bylinėjimusi maratonas įsibėgėjo. Trejus metus vykęs procesas baigėsi Macijausko pergalę. Taip Rusijos senatas tarė paskutinį žodį mūsų spaudos reikalų 1904 m. gegužės 10 dieną. Gi 2 savaitėm anksčiau, 24 balandžio, caras suteikė mums malonę kabutėse ir leido spaudai prisikelti iš grabo. Šitaip mūsų senovėje baigė savo pasakojimą Antanas Macijauskas. O ieškovai sutikus buvo sumokėta pusė reikalaujamos sumos – 600 rublių. Kadangi byla vyko spaudos draudimo panaikinimo išvakarėse, ji išgarsėjo kaip byla dėl spaudos draudimo panaikinimo. Apie pirmąjį originalų žemėlapį lietuvių kalba ir politinės su jo pasirodymu susijusias aplinkybės, tai yra taip vadinama Antano Macijausko byla, yra paskelbta nemažai darbų. Daugumoje jų remiamasi ir paties Macijausko spausdintais prisiminimais. Dar 1929 metais Vaclovo Biržiškos lietuvių bibliografijos trečiojoje dalyje pateikiamas išsamus bibliografinis šio žemėlapio aprašas, kuriame rezumuojama apie dirvą spaudai gražinti paruošusi leidinį. Apie šią bylą jau sovietmečiu rašė Lietuvos kultūros tyrėjai Danguolė Teksnytė, Antanas Tyla, Vytautas Merkys.
Išsamus Lietuvos lietuviškosios kartografijos tyrimas, kurio autorius Povilas Reklaitis 1973 metais paskelbtas Lietuvių išeivijos lituanistikos darbų tome. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, atsirado naujų tyrimų skirtų Antano Macijausko asmenybei ir darbams. Išleistas 2000 egzempliorių tiražu, šiandien žemlapis yra bibliografinė retenybė. Per 8 mėnesius nuo jo išspausdinimo iki konfiskavimo po Lietuvą, Latviją, Rusiją ir kitus kaimyninius kraštus spėjo pasklysti 814 egzempliorių. Kiti 1184 konfiskuoti egzemplioriai veikiausiai buvo sunaikinti. Lietuvos nacionalinės bibliografijos duomenų banke randame užfiksuotas tik 4 bibliotekas, saugančias šį kartografijos spaudinį. Tai Vilniaus universiteto, Sankt Peterburgo valstybinio universiteto, Tartu universiteto ir Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos. Pastarojoje saugomi net 2 Antano Macijausko žemlapio egzemplioriai. Vienas iš jų mums ypač įdomus su parengėjo autografu. Šį egzempliorių Antanas Macijauskas paskyrė daktarui Jonui Basanavičiui. Jame užrašyta: Godotinam Viengenčiui ponui Jonui Basanavičiui nuo išleidėjo A. Macijauskas 1900 kovo 12 ir Petrapilio santrumpa. Kaip rodo data, autorius savo kūrinį Basanavičiui užrašė praėjus vos mėnesį nuo jo išleidimo. Ir nors veikiai pasirodžiusiose Lietuvos intelektualų anotacijose ir recenzijose būta įvairių nuomonių, šį žemėlapį Lietuvos atgimimo patriarchas vertino palankiai. Žemėlapis su rankraštine dedikacija Jonui Basanavičiui į Lietuvos mokslo akademijos biblioteką veikiausiai pateko iš Lituanistikos instituto, kai naujai įsteigtos bibliotekos žinion perėjo institutui priklausiusi buvusi valstybinė Vrublevskių biblioteka. Lituanistikos institutui priklausė ir Lietuvių mokslo draugijos biblioteka. Jai vertinga knygų ir archyvinių dokumentų rinkinį buvo padovanojęs draugijos steigimo iniciatorius ir ilgametis valdybos pirmininkas Jonas Basanavičius. Tad visai tikėtina, kad kalbamasis žemėlapis į Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteką pateko iš Lituanistikos instituto bibliotekos. Kas sieja ir skiria šias dvi asmenybės – lietuviško žemėlapio sudarytoja Antaną Macijauską ir daktarą Joną Basanavičių, kuriam dedikuota žemėlapį mes šiandien saugome Vrublevskių bibliotekoje. Pirmiausia, juos vienyje indėlis į nepriklausomus valstybės kūrimą. Tai liudija ir tas faktas, kad jie abu yra pristatomi 1921 metais Kaune išėjusime Lietuvos albume. Jame publikuojamos labiausiai Lietuvai nusipelniusių žmonių nuotraukos ir trumpos biografijos. O skiria šiuos 2 Lietuvos patriotus 23 metai. Gimimo ir mirties. Jonas Basanavičius gimė 1851 metais, o Antanas Macijauskas 1874. Basanavičius mirė 1927, eidamas 76. Tokiu paties amžiaus sulaukęs anapilin išėjo ir Macijauskas. Turbūt nerasime lietuvio, kuris daugiau ar mažiau nežinotų apie didįjį Lietuvos valstybės kūrėją, nepriklausomybės akto signatarą Joną Basanavičių. O štai Antanas Macijauskas, palyginti mažai kam žinomas, kurį laiką nepelnytai buvo pamirštas. Antanas Macijauskas gyveno 76 metus, mirė 1950-aisiais, pačiame sovietinio režimo apogėjuje. Tad gal ir nenustabu, kad tarybinėse Lietuvos enciklopedijose net neužsiminta apie šį tautinės lietuvių raštijos puoselėtoje.
Pirmoji jo biograma buvo išspausdinta kaip tik minėtame Lietuvos albume, kur jis įvardyjamas kaip inžinierius, Lietuvos geležinkelių inspektorius, kovotojas dėl spaudos atgavimo. Lietuviškoji Bostono enciklopedija pateikia gana išsamų Antano Macijausko gyvenimo ir veiklos aprašymą, bet tik iki 1939 metų, kuomet jam buvo paskirta valstybės veikėjo pensija. 1995 metais Kaune išleistoje kraštotyrinėje Lietuvos aviacijos istoriko Jono Balčiūno knygoje Nuo Kirdonių iki Biržų skyrelyje Antano Macijausko byla pateikta naujų biografijos duomenų, susijusių su jo šeima ir sudėtingų gyvenimų sovietmečio Lietuvoje. 1998 metais leidykla Danielius, kurios įkūrėjas Macijausko giminaitis Danielius Mickevičius, išleido knygelę Antanas Macijauskas. 43 puslapio apimties leidinyje surinkta medžiaga iš lietuviškosios enciklopedijos, Lietuvos albumo, iš žurnalų Mūsų senovė, kuriame Macijauskas detaliai aprašo savo bylą, o taip pat knygelėje apie Macijauską įdėtas ir Antano tylos straipsnio mėginimai leisti lietuviškus leidinius spaudos draudimo metu fragmentas. Knygelės pradžioje Broniaus Raguočio žodis apie Antaną Macijauską, kurio pabaigoje išreiškimas apgailestavimas, kad šio Lietuvos kultūrai nusipelniusio žmogaus biografija ir veikla netyrinėta ir likę svarbių spragų. Šiandien mes galime pasidžiaugti, kad tos spragos beveik užpildytos. 2004 metais, minint lietuviškos spaudos lotyniškais rašmenimis atgavimo šimtmetį, ta pati Danieliaus leidykla publikavo Vytauto Pociaus parengtą monografiją Antanas Macijauskas. Atsirado ir biograma visuotinėje lietuvių enciklopedijoje. Tad pasiremdama čia ką tik minėtais šaltiniais ir mėginsiu glaustai atskleisti Antano Macijausko gyvenimo ir veiklos faktus, taip lemtingai susijusius su lietuviškos spaudos draudimo panaikinimu ir tautinės savimonės puoselėjimu. Inžinierius, mechanikas ir statybininkas, publicistas, vertėjas, rašytojas, leidėjas, visuomenės veikėjas bei mokslininkas – štai koks universalus žmogus, Antanas Macijauskas gimė 1874 metais kovo 31 dieną Pasvaliečių kaime Pabiržės valsčiuje Panevėžio apskrityje, dabar Biržų rajonas. 1891 metais baigė Panevėžio realinę mokyklą, kur vienas iš jo mokytojų buvo tikybą dėstęs Adomas Jakštas. 1893 metais Macijauskas įstojo į Sankt Peterburgo technologijos institutą studijuoti mechaniko technologo specialybės. Dar studijuodamas, nuo 1895 metų bendradarbiavo draudžiamoje lietuvių periodinėje spaudoje. Taip pat aktyviai įsitraukė į lietuviškų organizacijų veiklą, globojimą, ten seniai gyvenusio ir Sankt Peterburgo viešojoje bibliotekoje dirbusio žymaus lietuvių bibliografo ir etnografo Silvestro Baltramaičio. Su juo jaunasis Macijauskas dažnai bendraudavo. Manoma, kad kaip tik ši asmenybė paskatinusi Macijauską parengti ir išleisti lietuvišką žemėlapį. Veikiausiai Baltramaitis ir buvo tas žmogus, kurio dėka 19 ir 20 amžiaus sanvartoje prasidėjo tuo metu Bulgarijoje gyvenusi Basanavičiaus ir Macijausko susirašinėjimas. 1898 metais baigė studijas, Macijauskas kurį laiką dirbo labdaringoje lietuvių ir žemaičių draugijoje apmokamų valdybos narių. 1899 metų pradžioje
pasisekė gauti valdišką darbą Sankt Peterburgo Mikalojos geležinkelio valdyboje. Joje dirbo kiek daugiau nei 2 metus. 1901 m. balandį tapo Petro Vileišio mechaninių dirbtuvių Vilniuje vedėjų. Gyvendamas Vilniuje, kaip ir Sankt Peterburge, Macijauskas įsitraukė į įvairio pusę lietuviškos kultūros veiklą. Tačiau veikiai 1902 m. pabaigoje persikėlė į Rygą. Čia dalyvavo Lietuvių pašalpos draugijos veikloje, o 1904 m. lapkričio mėnesį įsteigė lietuviškų leidinių knygyną. Šis knygynas greta Petro Vileišio Vilniaus žinių knygyno buvo viena iš pirmųjų legalių lietuviškos spaudos prekybos ir platinimo įstaigų. Jos repertuaras atsispindi kataloge lietuviškų knygų gaunamų pas Macijevskį. Antanas Macijauskas buvo ir vienas iš katalikiškos krypties laikraščio Rygos garsas steigėjų. Pasirašinėdamas įvairiausiais slapyvardžiais ir slapyraidėmis, monografijos apie Macijauską autorius Vytautas Pocius jų suskaičiavo net 25, kūrė ir leido populiarias knygeles geografijos, istorijos, sveikatos apsaugos temomis. Mokė tautiečius laiškų rašymo etikos, rinko lietuvių liaudės dainas, rašė prozos kūrinėlius, vertė užsienio autorių raštus. Pirmosios Macijauskų knygelės pasirodė 19 amžiaus pabaigoje, spaudos draudimo metais. 1906 metais Macijauskas išleido Vinco Kudirkos tautinę giesmę. Pažymėtinas Antano Macijausko indėlis ir į lietuvių mėgėjų teatro repertuarą. Iš vokiečių kalbos išvertė vodevilį komediją Užburtas kunigaikštis, perdirbo amerikoniškas vestuves, sulietuvino Izraelio vaikus. Populiariausias iš jų buvo Užburtas kunigaikštis, kuris buvo vaidinamas ne tik įvairiose Lietuvos vietose, bet ir Rygoje, Peterburge, net ir Bostone. Jis buvo vienas iš lietuvių muzikos ir dainos draugijos Kanklės Rygoje steigėjų. Su vyriausiaja spaudos reikalų valdyba Antanas Macijauskas reikalų turėjo ne vieną kartą. Ir visi tie kontaktai jam nebuvo palankus. Štai dar 1899 metais jis kreipėsi į šią instanciją, prašydamas leidimo 5000 egzempliorių tiražu išspausinti savo parengtą knygelę Kova su džuma. Tačiau gavo neigiamą atsakymą, o rankraštis buvo paliktas valdybos archyve. 1902 metais Macijauskas apskundė užsienio cenzūros nutarimą dėl tiražo sulaikymo pasienyje Krokuvoje lenkų kalba išleistos Erdmano Juliaus Šikopo lietuvių kalbos gramatikos, kurioje lietuviški tekstai buvo parašyti lotyniškomis raidėmis. Tačiau ir šis skundas buvo atmestas. Tad, kaip matyti, tik bylinėjimasis dėl žemlapių konfiskavimo buvo sėkmingas, o jo sėkmė lėmė tam subrendusios aplinkybės ir puikus teisininkai – Macijausko advokatai. Gyvendamas Latvijos sostinėje, Antanas Macijauskas epizodiškai dirbdavo ir Lietuvoje. Pirmajame 20 amžiaus dešimtmetyje Kaune veikė jo knygynas. Nuo 1912 metų jis Lietuvių mokslo draugijos narys. Iš Rygos į Lietuvą Macijauskas visiškai persikėlė 1913 metais, kuomet Šeduvoje įsteigė mechanikos dirbtuvę. 1914 metais buvo mobilizuotas į kariuomenę ir 3 metus praleido Turkestane. Po pirmojo pasaulinio karo grįžęs į Lietuvą, dirbo Lietuvos pramonės ūkyje. Vėliau vertėsi privačia inžinieriaus ir statybininko praktika. Bendradarbiavo nepriklausomos Lietuvos periodinėje spaudoje, bet nuo aktyvesnės kultūrinės veiklos regis atsiribojo.
1941 metų pradžioje persikėlė į Šiaulius, kur iki 1944 metų rugsėjo dirbo statybos remonto treste. O grįžus sovietams prisiglaudė Panevėžyje, kur iki 1948 metų birželio dirbo vykdomajame komitete. Gyvenimo saulėlydis buvo labai liūdnas. Macijauskas buvo vienišas ir apleistas. Mirė 1950 metų kovo 28 dieną, beveik savo gimimo dieną. Palaidotas Pabiržyje. 2004 metais Pabiržės miestelėje Antanui Macijauskui pastatytas paminklas. Žemlapis lietuviškai latviško krašto buvo iš karto pastebėtas tuo metu spaudos, vos tik jam išėjus. Štai Bitėnuose pas Martyną Jankų leidžiamame mėnesinėme laikraštyje Saulėteka 1900 metų ketvirtajame numeryje išspausinta žinutė lietuviškas žemlapis. Jos spėjamas autorius Kristupas Lekšas, mažosios Lietuvos spaudos žurnalistas, taip apibūdina žemėlapio pasirodymo aplinkybės. Šią trumpą žinutę norėčiau ir perskaityti. Štai jau ir lietuviškoje kalboje žemlapį įgyjome. Ir tai per darbštumą garbingo mūsų viengenčio pono Macijausko, inžiniero Petersburge. Gaunamas pasminėta išleistoji ten pat Petersburge, Nevski 111. Ir tai tik už 2 markės ir 16 pfenigių. Mastalas nuo 1 ant 840 tūkstančių abelnai. Apima šiaurgalį žemės nuo 54 lyg 58 grado akvatorinių pločių ir nuo 38 lyg 45 meridianų. Tai yra pirmas išdavimas tokio dydžio žemlapio lietuviškoje kalboje. Taigi žemlapis apima tą visą plotą žemės, ant kurio lietuviškos kiltis žmonės gyvena. Taip tai lietuvininkai, žemaičiai bei latviai. Vietų vardai yra tikrai lietuviškai užrašyti. Per tai pasirodo, kaip svetimieji taisydami žemlapius yra mūsų krašta su lenkinė, su maskolinė ir su vokietinė. Velytina, kad kiekviename name būtų šis Lietuvos žemlapis regimas. Pasirašo N. Tai yra spėjamas Kristupas Lekšas. Tų pačių metų balandžio 6 dieną Čikagoje išėjęs savaitraštis Lietuva pirmajame puslapyje, kur kas išsamiau pristato žemėlapį, dar pridedant ir tai, kad jame paženklinti geležinkeliai, plentai ir kiti svarbesni keliai. O Lietuvos ir Žemaitijos dalyje paženklinti ne tik miestai, bet ir beveik visi bažnytkimiai, taip pat didesni ežerai ir upės. Vėlgi pastebima, kad vietų vardai visi grynai lietuviški. Šiame Amerikos lietuvių savaitraštyje optimistiškai konstatuojama, jog, kadangi ant žemėlapio nesa cenzūros leidimo ženklo, o pats spaudinys platinamas Peterburge, tai esą reiškia, kad maskoliška valdžia darosi nuolankesnė lietuviškai spaudai. Ir jei leidusi atmušti žemėlapį, tai tikėtina, kad nesa pamato drausti ir knygų spausdinimą. Tačiau čia derėtų patikslinti, kad anot Vytauto Merkio, litografuojant žemėlapius iš ankstinės cenzūros aprobatos nereikėjo. Tilžėje leidžiamas mėnraštis Varpas 7 pačių metų 1900 numeryje išspausdino Prano Ašakaičio, tai yra matematiko ir rašytojo Prano Mašioto, recenzija pasirodžius žemlapį pono Macijevskiu. Joje žemėlapis vertinamas kritiškiau. Teigiama, kad daugelis vardų užrašyta klaidingai, nes esą stačiai išverstos iš rusiško leidinio. Anot recenzento, klaidų būtų mažiau, jei tokį darbą kaip šis atliktų ne vienas žmogus, o visas kolektyvas. Todėl siūloma sutelkti jėgas žemėlapyje esančioms klaidoms ištaisyti, kreipiantis į vietinius gyventojus, kurie atsiųstų geografinius pavadinimus,
užrašytus vietos tarme, o jau tuo met jiems pritaikyti literatūros rašybą. Recenzijos autorius išreiškė pasitikėjimą, kad ponas Macijauskas neatsisakysės ves toliau sykį pradėtą darbą ir padovanosės ir antrą laidą žemlapio sutaisyto ir papildyto pagal suteiktus nurodymus. O pabaigoje tariami nuoširdus padėkos žodžiai. Tikrai dėkingas esu ponui M. už žemlapį, nors ir ne visai mane užganėdinusi. To paties varpo numerio pabaigoje skirelėje apgarsinimai įdėtas ir reklaminis skelbimas, siūlantis už vieną rublį įsigyti žemlapį Lietuvos ir Latvijos. Dar griežtesnis ir reiklesnis lietuviško žemėlapio kritikas buvo nepailstantis lietuviškų spaudinių vertintojas kunigas Adomas Jakštas. Tilžyje ėjęs Juozo Tumo Vaižganto redaguojamas Tėvynės sargas 1900 metais išspausdino 5 puslapius apimančią Jakšto recenziją, kurioje Antanui Macijauskui buvo priekaištaujama dėl kalbos klaidų ir kitų trūkumų. Pristatęs bibliografinį leidinio aprašą, tuometinis Peterburgo dvasinės akademijos profesorius nieko gera nežadančių kandžių tonų pradeda savo vertinimą. Citatos pradžia. Išdavėjui, vos tik išsintinėjus pranešimą, pareikalavimai paplūdo kaip iš maišo. Lietuviškas žemlapis, Petropilyje išduotas, kaipgi nepirksi. Reikalingumą lietuviško žemlapio seniai visi suprantame. Rašantis į lietuviškus laikraščius ir skaitantis juos tiesiog negali apsieiti be jo. Žemlapis inžinieriaus Matijauskio vienok neužganėdino troškimų. Tiesa, išduota labai padoriai. Žodžiai, nors litografuoti, nespaudinti, vienok aišku skaitimui ir nesutepti. Betgi jo turinys, tiesą pasakius, niekam vertas. Citatos pabaiga. Ir taip toliau, negailestingai. Išvardėjęs miestelius, nepaminėtus žemlapyje, Adomas Jakštas supeikė vietovardžius, kurie kritiko galva turėtų skambėti kitaip. Dar citatos pradžia. Vardus inžinierius M. padėjo daugiausiai stačiai lenkiškus, prikerdęs tik lietuviškas galūnės. Tokių sudarkytų vardų pasergėjome štai daugiaus nei 150. Citatos pabaiga. Griežtojo vertintojo nuomonė, vardus esą privalu rašyti taip, kaip vietiniai žmonės ištaria. Todėl vietoje žemlapio darbenai turėtų būti darbienai, vietoje Joniškelis, Janiškelis, vietoje Radviliškiai, Radviliškis, vietoje Salantai, Saluntai, vietoje Utenai, Utena ir taip toliau. Iš tikrųjų, šiandien mums toji pastaba priimtina tik iš dalies, nes laikas parodė, juk nemažai Antano Macijausko užrašytų vietovardžių vis tik nūnai vartojami visuotinai. Juk sakome, Joniškėlis, ne Janiškėlis, Pandėlis, Salantai. Taip užrašyta ir Antano Macijausko, bet neaprobuota griežtojo recenzento. Apie Macijausko žemėlapio pasirodymo aplinkybės ir po to kilusi konfliktą, kaip jau minėjau, rašyta daug. Tačiau faktas, kad leidėjas vieną egzempliorių dedikavo tuo metu Varnoje gyvenusiam Basanavičiui, regis iki šiol nieko taip ir nesudomino, išskyrus jau paminėtą Macijausko giminaitį leidėją Danielių Mickevičių. Dar 1994 metais žinutę apie šį unikalų egzempliorių paskelbiau Lietuvos Aide. Tuomet iš Danieliaus Mickevičiaus sulaukiau pasiūlymo apie Macijausko žemėlapį parašyti į naujai steigiamą periodinį leidinį Lietuvos bajoras. 1995 metais išėjo pirmasis šio žurnalo numeris, kuriame buvo publikuotas ir mano tekstas su žemėlapio iliustracija. 2011 metais Lietuvos nacionalinio muziejaus išleistame kataloge Lietuva žemėlapiuose pateikiamas aprašas su prierašu, dedikuotas Jonui Basanavičiui.
Tiesa, ankstesnėse katalogo laidose buvo panaudotas kito Vrublevskių bibliotekoje saugomo egzemplioriaus vaizdas, tad ir įrašas nebuvo paminėtas. Deja, niekur daugiau neteko rasti kokių nors užuominų apie šį unikalų atvejį. Apie tai nekalbama ir Vytauto Pociaus monografijoje, nors joje randame kitų mūsų temai naudingų faktų, liudijančių apie Basanavičiaus ir Macijausko bendrystę, prasidėjusi šiam gyvenant Sankt Peterburge. Toji bendrystė tęsėsi ir vėliau, Macijauskui persikėlus į Rygą. Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto bibliotekos rankraštyne yra išlikę keletas jų susirašinėjimo dokumentų, tarp kurių ir Jono Basanavičiaus iš Varnos 1903 m. kovo 7 dieną parašytas laiškutis, kuriame mielas tautietis, tai yra Macijauskas, buvo palabintas po pirmosios bylos laimėjimo. Be to ir Basanavičiaus autobiografijoje paminėtas apsilankymo pas Macijauską Rygoje 1907 m. liepą faktas. Savaime suprantama, kad jų keliai ne kartą susikirto ir Lietuvoje, dalyvaujant visuomeninėje politinėje veikloje. Kyla klausimas, ar daugiau kam nors Macijauskas siuntė savo ranka užrašytus žemėlapio egzempliorius? Tikėtina, kad taip, tik kol kas jie arba nesurasti, arba apie tai neskelbta. Pats rengėjas iš anksto rūpinosi leidžiamų žemėlapio sklaida, siūsdamas laiškus žinomiems lietuvių visuomenės veikėjams. Vienas iš jų 1900 m. sausio 10 dieną adresuotas Vaižgantui, saugomas Vilniaus universiteto bibliotekos rankraščių skyriuje. Jame į Godotiną Tamistą kreipiamasi su pranešimu, jog pradžioje vasario būsęs atlitografuotas žemlapis lietuviškai latviško krašto. Apibūdinamas žemėlapio turinys, patvirtinama, kad darbas atliktas ant gero popieriaus, tiek aštuosias su pristatymu už vieną egzempliorių 75 kapeikas, kurias galima prisiųsti ir markėmis. Pasirašo su Godone išleidėjas inžinieris Macijauskas. Laiško pačioje dešiniajame kampe įrašyta, galbūt paties Vaižganto ranka, užsakyta 10 egzempliorių. Beje, lygiai tokio pat turinio reklaminis kreipimasis, raginant įsigyti žemėlapį su gretutiniu tekstu rusų kalba, buvo ir išspausdintas dauginimo prietaisu. Likimo dovana, kad išliko būtent Jonui Basanavičiui adresuotas egzempliorius. Lietuviškąją kartografiją tuo metu inteligentija labai rūpinosi. Kaip pastebi Povelas Reklaitis, jau paskutinėme 19 amžiaus ketvirtyje Lietuvių tautinio atgimimo sąjūdis iškėlė reikalą turėti tiek didžiosios, tiek ir mažosios Lietuvos žemėlapius su grynai lietuviškų formų vietovardžiais. Anot jo, tokia mintis galėjo sukilti aušrininkams. O kaip žinoma, vienu iš idėjinių jų vadų ir buvo Basanavičius. Tad lemtingas sutapimas, kad iki mūsų dienų išliko būtent šiai asmenybei dedikuotas pirmojo originalaus lietuviško žemėlapio egzempliorius. Pirmieji lietuviško Lietuvos žemėlapio bandymai buvo rankraštiniai. Manytina, kad tą bandė atlikti ir pats Jonas Basanavičius. Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje, Lietuvių mokslo draugijos rankraščių rinkinyje, saugomas 19 amžiaus pabaigoje, spėjama Basanavičiaus ranka, pieštas pietinis Lietuvos ir rytprūsių žemėlapis. Po pirmojo originalaus Lietuvos žemėlapio lietuvių kalba pasirodymo, kilo sujudimas dėl teisingos lietuviškų vietovardžių rašybos. Aktyviausias buvo Vaižgantas, parengęs ir 1904 m. publikavęs Amerikos lietuvių periodinėme leidinyje Dirvažinynas pirmą lietuviškų Lietuvos geografinių vardų sąrašą. Macijauskas taip pat neapleido šio reikalo. 1905 m. savo leidykloje Rygoje jis išspausdino vadovėlį Pradinė geografija
į kurį įdėjo sumažintą ir pataisytą 1900 metų žemėlapį variantą, pavadintą kiek kitaip – Žemlapis Lietuvos. Unikalus Lietuvos žemėlapis su leidėjo dedikacija Jonui Basanavičiui vienas iš eksponatų būsimame Lietuvos knygos ir mokslo minties muziejuje – Bibliopolis. Kaip eksponatas, jis yra patrauklus dėl dviejų dalykų. Pirma, dėl dedikacijos stilingumo – gražus, kaligrafiškas braižas ir ypatingas kreipinys godotinam Viengenčiui ponui Basanavičiui. Antanas Macijauskas pats buvo parengęs ir išleidęs metodinę laiškų rašymo knygelę, pavadintą Rankvedis laiškams grometoms rašyti. Jo įžangoje sakoma, kad pagal adresatą laiškai esą trejopi – į aukštesnius, į sau lygius ir žemesnius. Į sau lygius kreipiamasi su godone ir palankumu. Kaip godone, tai yra pagarba ir palankumas, išsakoma ir šiame trumpame paskyrime. Antra, šis raštijos paminklas – didelio formato žemėlapis, įdomus ir turinio prasme, kviečiantis paieškoti jame savo tėvų, senelių ar prosenelių gimtasis vietas ir palyginti jas su šių dienų pavadinimais. Aš tą padariau. Savo gimtuosius salantus atradau tokius, kaip jie vadinami ir dabar. Antano Macijausko nuopelnai kuriant ir puoselėjant Lietuvos valstybę yra verti įamžinimo ne tik gimtinėje, bet ir Lietuvos sostinėje, kur paminklas Jonui Basanavičiui iškilo tik prieš dvejus metus – 2018 metų lapkričio 23-ąją. Beje, abiejų skulptūrų – Macijausko Pabiržyje ir Basanavičiaus Vilniuje – autorius Gediminas Piekuras –